Delfi TV nuo šiol ir Telia televizijoje 11 kanale. Na ką, testuojam? Patirkite greitį su Teledu laisvu internetu. Išbandykite jį 30 dienų nemokamai. Teledu, ką mokėti daugiau? Gera, kai mažiau yra daugiau. Mažiau streso, daugiau laiko sau. Mažiau išlaidų, daugiau galimybių. Nes mažiau išleidote, daugiau sutaupėte sau. Kamelija – mažų kainų vaistinė. Kur tu padėjai savo visus pinigus? Alkoholiui ir moterims, likusius išvaiščiau. Taip pramerkiu akis, taip apsidairau. Ir ten po 200 kupiūras taip per visą lovą ir varstydą. Ir taip pasižiūriu, susiglostau antakius ir sakau, gal ir neblogai viskas. Jeigu yra koks nors žmogus, kuris tave labiausiai stato į vietą, tai tavo vaikas. Jam 3 metai, jis mane varo iš namų jau. Negali iš viso pastabų duoti, nes jį tai vargina. Tylėk! Nekalbėk! Dar vaikų bus? Aš norėčiau, jo. Kartais, žinai, tu prieini žmogau prie tos sienos, kai turi nuspręsti arba ją peržengi, arba kabiniesi į vijoklius, lipi į viršų ir nukrinti. Aš to nedarysiu. Nesifilmuosiu samukai X-faktoriai. Labas. Turim kelis klausimus iš žiūrovų, tu paprašėjai juos užduoti, mes su didžiausiu malonumu juos tau papasakosim. Gerai. Bet turim labai daug insight kažkokių tai klausimų, žinok. Nuo vieno norėčiau pradėti. Sofijytė klausia, ar jums rugpjūčio 26 dieną buvo dingusi elektra vidurnaktį, nes man atrodo, aš juos mačiau. Taip, buvo dingusi elektra ir man atrodo, aš juos irgi mačiau. Mes ten susižvalgėm. Tu šiaip su kaimynai sutari? Nu, tie, kurie liko gyvi, taip, su tais dar gyvo. Nes vis tiek Marijonas Mikutavičius, kad šalimais gyvena, didelis geras malonumas. Nėra, kad jie per kalėdą su dideliu buteliu vyno bando užeiti pas tave į svečius ir paprašyti, kad davai. Ne, aš nežinau, aš manau, kad mes gyvenam tokį įprastą miestietišką gyvenimą, kur per daug nelendi į dušę, bet jeigu sustinki, tai sustinki. Bet nėra taip, kad ten einam su tortais vienas pas kitą. Draugeliai. Klausia Marsas, ar dažnai sutinki bendravardžių, kiek Marijonų pažįsti, nes aš kol kas tik tave vieną. Yra Marijonų daugiau tavo? Kažkoks buvo Marijonas krepšininkas, berods. Jeigu aš bet gerai tu su jo susidarojai? Aš susidarau, bet ne. Aš tiesą sakant, matai, netgi aš nelabai prisirišęs prie šito vardo, nes aš šiaip iš esmės Marijus. Tai realiai aš, jeigu ieškočiau, tai aš ieškočiau Marijų. Tai aš keletą žinau. Tave draugai vadina? Arba šiaip artimi žmonės? Marika arba marihuana. Kaip taip? Marihuana? Marika arba marihuana. Marihuana. Klausia mūsų Vainius Baranauskas. Jeigu tau priremtų ginklą prie galvos ir pasakytų, jog turi persikvalifikuoti, kokią naują profesiją pasirinktum? Sigalvoja. Sunku? Girininku. Nu, nemeluok. Nemeluok. Kad tu mėgsti ramybę, yra to tokio, ne? Aš norėčiau būti girininku, bet kad algą gaučiau tarsi dirbdamas televizijoje. O kodėl girininku? Tau patinka medžiai gamta? Jo, man patinka medžiai. Tu gali atskirti iš žievės? Aš vardais, kaip žmonės šaukia medžius. Antanas. O tik medžius ar ir paukščius? Ką? Tik medžius ar ir paukščius? Ne, paukščius, nendrinis lendrūnas yra mano draugas. Kas toksai? Nendrinis lendrūnas. Nendrinis lendrūnas. Jisai netgi ne paukštis, jisai yra, man atrodo, augalas. O kaip tu iššūki? Taip. Bet tai girininkas, tu turi gal sodybą kažkokį, kaimą, sodą? Aš neturiu kaimo ir neturiu sodybos. Aš nesu buvęs miškė. Bet esu matęs per Discovery ir man patiko. Jo. Aš norėjau kažkada turėti sodybą, bet kažkaip, nežinau, nesigavo. Tai tiesąkant, man tiesiog smagu miškas. Bet tu išėjai grybaut, nežinau, medžiot, žvejot. Kada tu būni miške? Kada būni? Nebuvai? Tai čia tu esi tas, kur, žinai, kaip būna, žmogus turi svajonę, bet jos neįgyvendina tam, kad turėtų svajonę. Ne, aš nežinau, aš tiesiog
Jo, grybauti man patinka, okei, okay, bet tamsi, aš nenoriu miško turėti dėl to, kad ten verslą daryti, arba ten kirsti ten medieną ir pardavinėti kėjai. Man tiesiog jisai nu, pats savaime gražus. Ir manau, kad sauleliai leidžiantis vakarop, aš ten kažkada tai kažkur atsidursiu miškėšiu. Klausimas dar to. Mario, kodėl jūs pasirinkote dainininko karjerą ir jums taip tinka šaumeno? Bet aš, tu esi ir šaumenas, ir dainininkas. Viename. Aš tiesiog nežinau. Šiaip. Ir žurnalistas viskom. Aš galvoju, kad aš tiesiog jos net nesirinkau. Man atrodo, kartais, kad kai kuriais atvejais gyvenime tave pasirinka aplinkybės ir tu pats pasileidi pasroviui, kartais nesuprasdamas, kodėl tai vyksta. Ir... Bet kas daugiau, jeigu taip pat reikėtų pirmą vietą prioritetiškai iškelti? Aš visada norėjau rašytoju būti, pirmiausia, šiaip. Mano buvo svajonė, iš esmės, gyventi gyvenimą kaip Hemingvėjus, tai reiškia parašyti romanus vertus Nobelio premijos, prasigerti ir nusižudyti. Šiaip jau tai, man atrodė, tai yra labai cool ir labai graži gyvenimo pabaiga. Taip, kaip turi baigti gyvenimą legendos. Tai iš esmės buvo fun, bet kažkaip nežinau kodėl, tie planai neišsigyvendino ir tada turėjau nugravituoti į tokį nekingą užsiemimą kaip muzika. Bet tai dar nevėlu. Tai manau, kad kaip tik tikras rašytojas turi sulaukti. Aš visą laiką galvoju, kad tai visą laiką galima pataisyti, aišku, šiaip. Nes, pavyzdžiui, žiūrint į tavo Facebook'o postus, kokius tu gali atrodo. Aš turiu minį, visada galvoju, kad tu gali tai pradėti vėliau, kai turėsi tam laiko ir taip toliau. Kita vertus, aišku, statistika rodo, kad geriausi romanai yra parašomi tarp 40-50 metų. Man nedaug jau liko. Tu išeisiu iš tos zonos. Kiek metų tau dabar? Man yra 36, berods. Vakar. Ne, man yra 8. Klausia Ledgr Jam. Ar prieš susilaukiant pirmojo vaiko buvo daug spaudimo iš aplinkos, kad reikia kurti šeimą ir susilaukti vaikų? Kodėl iš vis gyvenimas taip pas tave susidėliojo, kad tėvų tapai gana vėlai? Nepavyko rasti tinkamo partnerio, ar tiesiog tai nesigavo? Baimė prarasti dėl gyvenimo laisvę, ar tiesiog koncentracija į karjerą? Aš niekai nesuprasdavau, kodėl gyvenimas, kuriame mes atsidūrėme visiškai ne savo noru ir taip prasme, per klaidą, kodėl jisai dar turi turėti maždaug kažkokias taisyklės ir tradicijas, kaip tu turi jį nugyventi. Taip prasme, galbūt kažkas genetiškai žmogui užkoduota, bet iš esmės žmogui neužkoduota, kad turi... Gal gamtai norėtųsi, kad iš esmės tu palikonius sulauktum 20, kol dar gyvas, pilnas jėgų, kad juos gerai išmaitintum ir taip toliau, ir taip toliau. Bet man atrodo, mūsų civilizacija suteikia žmogui laisvę elgtis kaip jisai tinkamas. Tai aš visada galvodavau, kad aš noriu vaikų ir noriu šeimos, bet po velniais, tai prasme, aš tai padarysiu tada, kada aš noriu, o ne tada, kada kažkas tai ten teta ar ten bičas kažkoks iš visuomenės maždaug užsigydė. Tai aš tiesiog gyvenau savo gyvenimą ir galvojau, kas lemta, tas turi atsitikti. Bet spaudimas buvo vis tiek? Bet ar tu... Aš tiesiog, matai... Aš pakankamai savim pasitengėdė žmogus, kad nelabai aš rūpinčiausi, koks ten yra spaudimas. Kažkas paplepa ten, koks skirtumas. Bet jis dėl tas, kuris prieš mėgsta daryti, atvirkščiai viskas. Šiaip tiesąkant, jo, kartais tu netgi darai ne taip, kaip tikėsi, grinai, todėl, kad tu nori kitaip. Ir viskas. Jo, tas yra šiaip. Emilija, tai man klausė. Aš visą laiką galvodavau, kad tau reikia eiti savo keliu šiaip. Pats esate vienturtis ir nekartą sakėte, kad egoistas. O kokiu tėvu laikote savo sūnui? Ar nematote panašumo jam augant, kokie jie? Aš manau, pats didžiausias egoistas tas, kuris nepripažįsta, kad jis yra egoistas. Nes visi žmonės mes esam daugiau ar mažiau turim tą savybę. Ir vaikai čia yra labai natūralu, kad jie yra egoistai. Nes... Vaikas gimsta pasaulyje, kuris yra sukurtas jam šildnamis ir iš esmės mes, tėvai su savo globa ir savo didelę meilę, visais būdais bandome jam įrodyti, kad jis yra stebuklas ir jis nuostabiausias ir jis yra vienintelis ir taip ir yra. Tai nieko keisto, kad tas vaikas taip beaugdamas taip ir jaučiasi. Ta prasme, aš manau, kad būtų keista, jeigu jisai... 3 metų sakytų, ne, tėtė, aš nevalgysiu, štai tu pirmiau šiaip. Nereikia man to žaislo, aš suprantu, kaip jūs sunkiai dirbate, tėvai, aš pakentėsiu. Dabar, tai yra nesąmonė, jisai vaikas, jisai linkęs simti viską, ką nori. Tai, kad jisai yra egoistas, tai yra natūralu, bet man atrodo, žmogus
Žmogus todėl ir vadinasi žmogum, kad jisai augdamas sugeba kai kurios savo dalykus įgimtus maždaug paslėpti, užgniaušti, sumokti, sugebėti juos valdyti ir taip toliau. Tu turėjai laisvės, kai augai? Ne, aš neturėjau laisvės. Aš buvau pakankamai griežtai auginamas. Dėl to galbūt aš visą laiką stengiausi būti jo, eiti prieš plauką, bet jo, mano tėvai buvo pakankamai griežti ir tiesa, kad manęs neleisdavo į mokyklos diskotekas, dėl to aš eidavau miegoti, tada naktį iššokdavau iš pirmo aukšto balkono, užsidėdavau kėdus kažkokius, tai ten dėdės padovanotus, trim išmerom per didelius. Nuvarydavau į diskoteką, pašokdavau, grįždavau, lipdavau atgal ir tėvai... Galvodavo, kad tu miegoji. Jo, tėvai galvodavo, kad aš miegu. Aš taip kartais išeidavau į vakarėlius ir taip toliau. Bet jo, mano tėvai pakankamai griežtai auklėjo, nes aš buvau vienturtis ir jie tiesą sakant bijojo, kad aš naisiu šunkelėti. O tu leisi savo, visai, o tu slapčia tai darai, visai. Taip, o tu slapčia, taip žmonės daro. Tai tu leisi savo vaikui, pavyzdžiui, geriau žinoti yra, kad tu išleidai į diskaną, ar geriau... Aš leisiu, jo, aš manau, kad, jo, manau, kad kur kas geriau yra pasitikėjimas ir abipusis ryšys, negu kažkoks tai griežtas draudimas, kuris bet kuriuo atveju vis tiek apeinamas. Šiaip jau. Tai tu turi kalbėtis, matyt. Bet jeigu tu sakai, eidavai prieš plauką, jau paauglystė, tai ką, jau žalingai įpročiai buvo prasidėję, rūkimas, kažkoks išgėrimas su draugais? Žinoma, kaip pas visus paauglystė, tai aš neužaugau Karbauskių šeimoje, kur kavos negeria žmonės. Aš užaugau normalioje. O ką, tėvai sakydavo, būdavo, pagaudavo tave kažkaip, uždarydavo, būdavo areštas namų, neišleisdavo, ar nebuvo to tokio aiškaus prigavimo? Ne, tėvai kažkaip, aš nežinau, arba tie tėvai, aš kažkada jų klausiu, sakiau, ar jūs būdavo tokie naivūs, kas jums yra? Kad nematote. Jo, ar jūs nuduodavot maždaug, kad viską... Kad, nu, kad supratingai. Tai būdavo, aš, pavyzdžiui, grįždaugį iš draugų vakarėlio, kažkokį privalgydavom su draugais dar kažkokių, tai, nežinau, pušų, spyglių, kurie neva tai numuša kvapą. Ir, pavyzdžiui, tai grįžti ten į kaušęs, nu, jauti, kad ne kažką, bet žinai, kad dar su tėvais reikia ten vakarėlio valgyti ir atsisėdyti. Ir maždaug, kas tau yra, ir tu taip labai pavargau. Nu tai, Grigorius, jo, ir tu eini. Aš nežinau, ar jie supratingi būdavo tiek pakankamai, kad kažkaip tai... Bet jeigu grįžti. Tu dabar kaip tėtis, ar nesupranti, kad jie visgi suprasdavo, kad tu... Aš manau... Bet jie taip galiu uždengdavo akis, galvodavo... Aš manau, kad suprasdavo. Jo, aš manau, kad suprasdavo, bet... Aš nežinau, arba tėvai gal kartais, man atrodo, kad kartais tėvai netgi savo meluotų. Prasme, jie visą laiką bando kažkaip tai... Pateisinti. Ne, mūsų senelis tikrai taip jo, nedarytų. Jo, jisai įlysti kažkokį trilitrinį stiklainį maždaug ir apsidaryti, kad... nes, pavyzdžiui, aš atsimenu, sakau, per Bravo, beje, per tuos pačius Bravo, kur ten su Valinsko tada susipažinom. Tai mes tenai buvom nominuoti ir nieko negavom, ta prasme. Ir aš grįžau, jo, ir mes tada ten viskas buvo Kaune, vežė kažkoks autobusas į Vilnių. Ir aš tiesą sakant, grįžau siaubingai į Kaušius, jeigu taip korektiškai pasakyt, bet jeigu nekorektiškai, tai kur kas blogiau. Ir maždaug, jo, ir aš grįžau, ir su tėvais dar gyvenau, ir mama darė duris, atsimenu, ir aš kritau, ten veidu į samonas, praktiškai. Ir paskui mama ten kitą dieną, žinai, sako, sūnau, suprantu, tu dėl to, kad pergyveni, kad jų nelaimėjai. Ir aš jo, mam, bet viduje aš realiai, sako, nusispjautas laimėjimas, man tiesiog buvo šiauriai linksmas, žinai. Tai jo, bet vat, kažkaip... Jis tai pateisina tu suprantu. Jo, jinai bandydavo parasti ir savo, ir man kažkokį pateisinimą, dėl ko tai įvyko. Klausia lietuvis... UK. Kalbant, labai dažnai išleidžiate tik jums vienam būdingą garsą tokį. Taip. Ar tai yra įprotis? Be, tai yra susiję su mano astma ir gal kartais jos suintensyvinimu dėl tam tikro gyvenimo būdo, bet realiai tai yra astma. Yra. Išsireiškinti, jo. Taip. Ar tiesa, kad visiškai neužuodžiate kvapų? Taip. Kaip taip gali būti? Jeigu tavo sūnus grįž parūkęs, tu nežinosi. Lucky him. Tai praktiškai tau jokių kvepalų nereikia. Ne, tu pažiūrėjus gali nusikapinti. Ne, visiškai, jo, aš praktiškai, aš kartais labai retais atvejais pradedamas vartoti tokius, tokį dustą, jie man kartais grįžta kvapas.
Tai pirmiausia, ką aš darau, aš nuvažiuoju į benzino kolonėlę ir uodžiu benzino kvapą, nes man nesvietiškai tada skandal. Vaikystė. Jo, bet tai bet... dabar neužuostam benzino kvapą, jeigu mes... Dabar aš neužuočiau, kebra, aš neužuodžiu net jūsų šiaip. Ačiū Dievu. Mano kočiai, viskas prasidėjo, čia vaikystė jau? Ne, aš turėjau nosės... O, okei, tam tikrų problemų ir tiesiog lyga. Ir tiesiog ir tu neužuodžiu. Bet tai jeigu vienas pojūtis sumažėja, tai pastiprėja kitas, žinai, kaip būna, sakoma. Kuris pasižiūrėjai? Tai pasižiūrėjai, ne, toks yra posakis. Geriau mato jisai, ar rugas bus stipresnė? Gal rugas bus sustiprėjęs? Ne, aš tau prisilietimai geresni. Ne, pastebėjau, kad visi pojūčiai tik tai bukėja. Klausia Lagusto Mučio, ar ženysitės su savo dama? Taip. Planuojate kažkada? Taip. Tu esi didelės jau, tu... lietuviškas vestuvės bus? Aš nežinau. Čia ties sakant ir yra bėda, kad seniai tai būtume padarę, bet žiauriai tingim planuoti. Reikia planuotojų gal? Gal tingim vėdėjo, tingim planuoti planuotojus. Tu esi jau vieną kartą vedęs, klausyk. Ar ir antrą kartą planuoji tą daryti? Ar tai yra reikalingas dalykas šeima ar ne? Aš ties sakant, manau, kad tai yra... Tai yra kai kuriais atvejais formalumas, bet... Kad žmona būtų laiminga? Bet jeigu jo, taip tarsi, jeigu tiems visiems ramiau, tai tai yra nesudėtingas daiktas. Bet turėminiai, jo, gal aš turiu kai kas pagalvos, kad amoralų kažkokį požiūrį, bet atrodo, šių laikinis žmogus yra pakankamai protingas, ta prasme, kad nuspręsti, ar jis myli, ar ne, ir be to. Eitų prie altoriaus, ar ne, nes tiesą sakant, kaip rodo pavyzdžiai, kai mes turime beveik pusę skyrybų, aš nežinau, kiek dar reiškia iš esmės tas sakramentas. O kaip tu manai, kokia priežastis dabar yra visų tų skyrybų? Daug įvairiausių teorijų yra, kad ten atsiradęs kažkoks internetas, Instagramas, lengvas būdas dabar gauti bet kokius santykius arba juos ten pakeisti geresniais. Aš manau, pirmiausia yra, jo, be jokios abejonės, moterų emancipacija greičiausiai. Antras dalykas – ekonominė būklė bendra šalies. Gerovė? Jo, gerovė, nes turėjome nei... Vyras ir moteris nebeturi turėti ūkio, kad jie būtų išgyventų šiaip jau. Nes jie puikiausiai gali išgyventi vienas be kito. Ta prasme, tau nereikia gyventi po vienu stogu, kad tenai užaugintų vaikų, kurie ten apsės pasėlius tenai ir ten papjaus keulę. Ta prasme, visi mes laisvi žmonės ir taip toliau. Ir manau, kad tas suvokimas, plus, aišku, prisideda prie to, tas toksai gražaus, nuostabaus, laimingo gyvenimo reklamos per visą gyveni vieną kartą, išbandyk viską, ką tu durni, žiūrėk tą 5 kartus, jau apsiženiu ir nieko. Taip. Tai tarsime, yra tas be jokios vijonės ir žmonės, matyt, daugelio atveju to nevertina. Gal iš tikrųjų galvoja, kodėlgi aš negaliu pabandyti dar ten. Stresu geresnis. Mano, pavyzdžiui, tėvukai 45 metų jubilėjo atšventė vat, praeitą savaitgalį. Nu, bet pasakyk, ar verta tiek kankintis? Mama sako, viską esam per 5 metus turėję, sako, ir aš dabar negaliu suprasti, vat, jos požiūriu, kaip tos jaunos moteris taip lengvai arba vyrai paleidžia, sako. Pas mus, sako, buvo visko. Aš žinau, čia, aš manau, dar yra tokia apgaulė viena, kad kažkaip su kitu tai bus geriau. Visame yra, kad kankintis tau reikės, jeigu tu taip traktuoji gyvenimą kartu, kankintis tau reikės su visais. Lygiai su absoliučiai visais. Žinai, čia pirmi 3 mėnesiai. Ne, man pažinojo mašiną. Jisai 3 kartus yra jau išsiskyręs, jokavo savo 4 kartą dabar ženysius, pakviesiu tave vesti vestuvių. Bet aš sakau, kodėl tu išsiskyrei visus 3 kartus? Sakau, priežastis skirtinga, ne, sakai, visada tokia pati. Sakau, aš esu, sako, darboholikas ir aš tikrai nesiruošiu bobai prie kojos sėdėti. Nu, tai jisai sakė, va taip, grupiai. O tai ką jis sako, aš nenoriu sėdėti moteriai prie kojos, sako, o moteris visą laiką ženindamosios jos vienai prieguoja į tave, paskui tas savininkiškumo jausmas atsiranda ir sako... Jo, yra, bet, nu, bet čia yra, ką žinau, tu šiaip gyvenime priimi daug kompromisų, tai... Aš sakyčiau, realiai, jeigu vertinti tokį vienišiaus gyvenimą ir gyvenimą šeimoje, tai psichologiškai ir dėl smegenų komforto tam tikro gyvenimas kartu yra vis tiek daugybę kartų geresnis. Šiaip. Kita vertus, kažkada skaičiau su Rodu Stewartu intervą, jisai ten buvo vedęs gal 4 kartus, visos jo žmonos blondinės, visos ten kažkokios playboy kiškučiai ar kažkas. Ir maždaug ir kažkada jo paklausė, sakė, ar jūs ženysitės 5. kartą. Jisai sakė, žinot ką, sako, aš pagalvojau, kad tiesiog susirasiu
jeigu man kils tokia mintis, aš tiesiog susirasiu pačią negražiausią moterį ir iš karto padovanosiu į namą. Nes išskirdamas jis visą laiką palikdavo jam su kažkokį ten vilą, ten to moterį, žinai. Mėgantį klausim, ar teko lipti į sceną neblaiviam? Jo. Čia, kada geriau? Geriau blaiviam šiaip jau. Nors kita vertus, aišku, kai kuriais atvejais aš esu scenoje neblaivos padaręs tokių dalykų, kur blaivos niekada nebūčiau padaręs. Ką padarėjai? Rock'n'roll'o? Jo, tai rock'n'roll'as, tu tada atsipalaiduoji, tu tada išeini iš savęs, tu taip toliau. Bet vėlgi, ta neblaivumo būsena yra, tai reiškia, kad tu tenai nepastovi ant kojų. Bet jo, apspangęs esu buvęs, jo. Bet tai sakant, labai nedažnai ir stengiuosi to nekartoti šiaip. Nebuvo kaip pamiršti dainos žodžius ir kažkas tai susimėto, ar koncertas praeina? Ne, aš turėjau vieną kartą labai baisę, iš tikrųjų, būseną, tiesa, kad ne dėl savo kaltės, nes kažkada tai buvo vienas... Saulė užšvietė. Ne, vienas pirmųjų koncertų ir mano grupė visą prisiliuoda, šiaip jau. Ir ten buvo, atsimenu, toks koncertas, kur nu, man buvo labai svarbus, nes ten hebra iš televizijos kameros, ten turėjo jį filmuoti ir, ta prasme, ir ten rodyti per teliką ir taip toliau. Ir mes išėjom, ir tai buvo, nežinau, 2000 kažkelinti ten šiaip jau. Ir mes išėjom groti ir aš mačiau, kad hebra jau ne kažką. Atsinai kur. Jo, bet galvojau, okei. Kur mano gitarą? Bet žinok, panašiai ir buvo. Kur ten atsimenu, gitaristas ten pasiėmęs, pasistatęs ten viskio. Ir aš ten paėmu tą stiklinę, sakau, klausyk, tau nereikia daugiau, mums po 2 valandų ten daryti. Jisai sėdi ir tada griebė tą. Va, ir aš tada supratau, kad čia nu, gero nebus šiaip jau. Ir... O tai jie jaudinosi, jie šventė, ar jie tokie buvo? Aš manau, ten šventė, ten buvo toks festivalis ir tenai tiesiog, manau, sutiko, kaip dažnai būna festivalis, susitinka ten tų muzikantų hebra, žinai, ten seniai nesimatė visi, ten žodis po žodžio, taurelio po taurelės ir nuėjo. Tai ir aš atsimenu, stoju iš ant senos ir mes pradedam groti, pasiekinkit vieni kitus. Ir jis grojamas kokius 3 kartus lėčiau. Pasveikinkit vieni kitų. Ir aš žiūriu į būniką ir nesuprantu, kas vyksta. Ir jisai, o jis ten kažką, man pasakyti. Jam atrodo, jis sugeba super greitai. Ir man tokie dviejopi jausmai. Dabar jisai, iš vienos pusės toks beprotiškas pyktis, bet iš kitos pusės nerealus žvengas. Nes nu, aš suprantu, kokia nesąmonė. Ir žmonės ten prie senos kažką ten rankas iškėlė. Ir kas jungiausia, ir tiesą sakant, mes po 3 gal dainų, aš nežinau, mes kokias 3 dainas sugrojom, aš mečiau maikrą ir nulipau nuo senas, tada nulipau kevrą, ten organizatorius dar vieną biurot, ten pagriebė, ten nustumė kažkur, nu žodžiu, ten buvo reikalų. Tave nustumė? Ne, tenai gitarista, bet kas yra jungiausia, kad kitą dieną aš tikau tokius sėbrus iš Vilniaus, sakė, blemba, kaip vakar varė, super, žinai. Sakau, tu gal durnas, eik tu senį, koks koncas. Aš manau, kad jie buvo dar baisiams lydi stovėje šiaip. Bet tai nufilmavo šitą visą reikalą? Aš manau, kad jie nufilmavo, bet niekur nerodė šiaip. Kada pasinį kartą dainavot 3 milijonus? Karklėje. O jie dainavot, ne? Taip. Palauk. Bet ten jau buvo momentas, va dar toks klausimas, prisiminiau, kad to taip jau buvo čia. Kad tai dabar nebesutikai jau ir dainuoti, ir pasirodyti, ir panašiai. Ai, per sutiktuvės kažkas. Jo, ne, ten tausia, jo, jisai buvo mane užknysęs ir gal buvo užknysę tai, kad tu būtinai turi visą laiką eiti paskui įvykius ir ten, o, jeigu krepšininkai grįžta, tai kas dainos? Nu, tai Marka, aišku, šiaip jau, ir matyti. Bet tu nemokamai to reikia dainuoti? Aš tiesąkant, aš nesu paėmęs niekad pinigų už ten kokias nors sutiktuvas. Aš žinau, kad hebra ten kiti imdavo, bet manau, vieną kartą vienais metais atrodo vadybą jo išmušė, bet šiaip visą laiką uždyko. Ir ne dėl to, kad tu tingi, bet tiesiog, nu, tam atrodo labai banalu, nes tai kartojasi. Žinai, gal žmonių gyvenime tai yra, nu, vėlgi, pergalė nauja, žinai, ir taip toliau. Bet tau gyvenime tai yra maždaug brembats. Aš dainavau jau su Štombergu tenai, ir dabar su Jaiske dainavau, ir dabar dar su Kuzminsku reikia dainuoti, nu, ir taip toliau, žinai. Tai taip, gal dėl to ir aš nenorėjau. Jo, ir tiesą sakant, sakau, mane į protą biškį vieną kartą atvedė Stasys Povilaitis, ir tiesą sakant, Vytautas Kernagis kažkada kalbėjo apie dainas. Atsivedu su Vytautu Kernagiu, dar gyvas buvo, ir aš jo klausiu, sakau, blemba, Vytai, sakau, kodėl jūs dainuojat visą laiką tos Kolorado vabalos ar mūsų dienos kaip šventė? Nes jis visą laiką jokia šventė neapeidavo.
Sakau, taigi jūs turit kitų dainų, žinai. Ir sakau, kodėl jūs naują albumą, pažiūrėjau, įrašote, visą laiką grojat tą savo seną ten Porcelijaus Martinaičio, ten kažkokia poezija. Sako, seniai, pažiūrėk, sako, Stasys Povilaitis. Nu va, leidžia vos ne kiekvienais metais po naują albumą, o vis tiek žmonėms reikia švieskim ant vėl. Švieskim, sako, kam jisai tos rašo, kam jisai kankinasi, tegu dainuoja. Ir yra tam racijos, ir kažkada su Stasiu Povilaičiu atsimenu, ir būtent per krepšininkų sutiktuvę, maždaug stovim užkuliuose. Ir aš aišku, vėl ko gero tuos 3 milijonus turi dainuoti. Ir kažką ten matyt, aš pabarbėjau, ar ką jis prieina per mane, sako, klausyk. O kiek tu laiko tos 3 milijonas dainuoja? Aš sakau, dešimt. Nu nežinau, jo, 15 metų, žinai, jau. Sako, o aš savo švieskį man vėl, nuo 1970-ųjų. Tai sėdėk ir dainuok, žinai. Tai, žinai. Tai dabar kitoks jau. Pasitaisi nuotaikas ties to galbūt. Jo, ir pagalvojau tikrai, ko šia parinus? Gyvenimas trumpas, bet jeigu tau... Jeigu tu teko laimę turėti dainą, kuri žmonės daro laimingus, viešpatė. Pakeitė galų galė kartas, žinai. Daug, taip. Plius ir jo, ir tu tad, sakysim, žinai, gali, aišku, kalbėti, žinai, mes gyvenime, žinai, mes susitrinam, gyvenam, daug ką pradam nevertinti. Mums pavargstam, rutina atrodo, žinai, oi, čia koncertas, oi, vėl tas pačias dainas dainuoti ir taip toliau. Bet kai tu pagalvoji, tu suvoki, kad kitas žmogus savo gyvenime to niekad neturės. Tu prasme, tu turi mėgautis tą akimirką. Ir jeigu yra daina, kuri pakeitė tavo gyvenimą, o jinai be jokios abejonės mano gyvenimą pakeitė, tai po velniais atnešk, dėk ją ant stalo ir nespardėk šiaip. Ir manau, kad tai yra tavo kelias, vadinasi. Tiesiog eik jau. Kitą metą bus 20 metų šitą dainą? Jo, kitą metą bus 20 metų. 20 metų. Jo. Atrodo, kad prieš koncertus vis dar labai stipriai jaudinasi. Kam apskritai to reikalingi koncertai? Jau anksčiau buvo aišku, kad Mikutavičius milijonierius. Ar tavo sąskaita yra milijonas? Čia žinai, kaip vienam filme sakė toksai italų milijonierius. Sakė, jeigu tu gali suskaičiuoti savo pinigus, tai tu ne milijonierius. O tu tai, savo negali suskaičiuoti. Aš savo dar galiu suskaičiuoti, manau, kad no. Bet aš nežinau, dėl ko tu lipi į seną. Aš savęs taip pat klausiu, ar tu tai darai dėl pinigų, ar tu darai dėl to, kad linksma, ar dėl to, kad tu nieko kito nesugebi, ar dėl to, kad tu nori nešti džiaugsmą žmonėms. Manau, kad viskas yra viename atsakyme, ta prasme, ir visi dėmenys, ko gero, svarbu šiaip jau. Plius tu eini į rinką ir kartais jau kai kurie dalykai atrodo, kad nuo tavęs net nepriklauso, ta prasme, tu jautiesi arba kažkam atrodo, kad tu reikalingas ir tu esi laimingas, kad tu dar kažkam reikalingas. Tai... Bet tu reikalingas, ir tu esi paskelbęs dabar koncertus, kurie bus žiemą, ar ne? Jo. Kur jie vyks? Po visą Lietuvą? Ar vienas bus koncertas? Tai? Ne, jie bus trys, man atrodo, didžiosios miestuose, Klaipėdoje, Kaune ir Vilniuje. Jeigu aš neklystu, tu vienintelis, man atrodo, esi iš atlikėjų, per kurio koncertus arenose jau per antrą dainą atsistoja visi žmonės ir iki galo išstovi ir šoka. Čia. Nu, aš stengiuosi. Kaip tu taip pat, tai yra kažkokia formulė, kurią tu žinai, ar čia tiesiog tu tokią emociją suteiki žmonėms, kad jie neturi tiesiog kur dėtis ir tverti savį negali? Aš nežinau. Aš manau... Esmė yra, jo, tu turi turėti bent kelias dainas, kurios yra visiems žinomas. Čia yra paprasta racionali, proziška, paprasta būtinė taisyklė. Iš esmės, nes niekas nesistoja per nežinomas dainas. Sorry, kad ir kiek mes to norėtume ir kartais liūdesys, bet visi stojasi per tas dainas, kurias žino. Tai iš esmės, jeigu tu keletą turi, tu stengiasi jas pateikti. Tai, jo, ir be jokios abejonės, yra šiaip muzikantui, žmogui stojančiam scenoje, labai beprotiškai yra svarbus tas grįžtamasis ryšys. Taip. Jeigu tu jauti, kad kažkas tai neina, tai tu prarandi pusę energijos, tavo mažėja gyvybės. Jeigu tu tik tai jauti, kad viskas eina nuostabiai, publika ošia, tau gyvybės didėja, tu pradedi išdarinėti dalykus, kur tu pats negalvoji, kad tu gali jis daryti. Tai labai svarbu publikos energetika ir be jokios abejonės, bet kuris atlikėjas bando, kad tą energetiką kuo greičiau užkurti, nes nu, jinai jam reikalinga. Jis kaip vampyras, jis turi tai gaudyti šiaip.
kad toliau varyti, ne? Toks kaip, o su, vis tiek būna visi, nu, jau kiek matėm tikrai, sėkmingi tavo koncertai. Ką darai su pinigais? Kur tu leidi? Pavyzdžiui, surinkęs visas arenas, tada iš karto šauni kažkur tai atostogų toli, kur šilta ir baltas smėlis. Ar tu, kaip koks ten, nežinau, maniakas saugai pinigus, pasislėpęs dėžiai kartoniai, laukia, kas nutiks? Čia, žinai, kaip buvo toksai futbolininkas Džordžas Bestas, toksai britų, tai jisai, nu, buvo nesvietiškai žymus futbolininkas, paskui ten prasigėrė, varėva. Tai jo klausė kažkada, sakė, kur tu ištiškiai savo pinigus? Tavarsia, kur tu badėjai savo visus pinigus? Nes jisai ten baigė gyvenimą, buvo nevalkataudamas. Sakė, šiaip, alkoholiui ir moterims, likusius išvaiščiau. Žinai, tai aš nežinau, aš tiesą sakant, jų neturiu tiek, kad be proto kaupčiau juos. Bet turi nekilnojamo turto kažko? Aš neturiu tiesą sakant nekilnojamo turto. Aš turiu, jo, prasme, aš turiu du butus, kur galiu nuvažiuoti ir abudu jie naudojami. Ne tą nuomą ir kažkas tai. Tai yra vienas, kuriame aš gyvenu ir vienas, kaip, ten, sakysim, vasar, ten poilsinė. Bet šiaip realiai, ką žinau, vieną jo atidaviau tėvams, iš esmės, tai... Tai turiu šiek tiek miško, bet aš nesu tas bičias, kuris turi tiek turtų, kad ten galėčiau ten investuoti, žiūrėti, kaip krizė paeis, maždaug daug lambai. Kur taip pasisėdės, dar neuždirbai, jau susidėliojo svarsto, čia mes 13 tūkstančių įdėsime dabar jo. Į akcijas, į tą 10 tūkstančių jo gražinsim paskolėlės. Tai tiesą sakant, aš esu, sakyčiau, labai nevargstantis, be jokios abejonės bičias, bet gal kažkam tai susidaro klaidingas įspūdis, kad ten, sakysim, žinai, kaip kažkas tai skaičiavo, pavyzdžiui, tu arenoje ten pardavėjai ten 10 tūkstančių bilietų, kažkas suskaičiavo, kad jie ten 30 eurų ar 40, nežinau, kažkas paskaičiavo, va, kiek tu gavai. Tai yra daug dedamųjų ir ta prasme ne viskas, nu, jūs puikiai žinot, kad daug išeina visai kitiem dalykam. Produkšino ir reklama. Tai tenai tie, nėra ten kažkoks tai stebuklas, sakau, gyvenu gerai, bet... Kaip gyveni? Jo, bet ne tiek, kad ten svaičio čia užnėjo apie kažkokį... Bet tu kur labiausiai mėgsti leisti pinigus? Turi tokį kažkokį tai... Aš nesakant, aš jų net nemėgstu leisti. Tau labiau patinka uždirbti? Turiu meni, man patinka jo švaistyti. Aš turiu meni, kada aš išvažiuoju, pavyzdžiui, arba ten anksčiau, arba anksčiau būdavo ten išeiniai vakarėlį. Man patinka juos išvaistyti. Aš galiu pralošti kazino, tam, bent jau anksčiau, kai vaikščiau. Galiu pralošti kazino, galiu išnuomoti limuziną ir nuvežti kebra velnį, žinau. Gali pastatyti čia visiems išgerti. Jo, galiu pastatyti visiems išgerti ir man visiškai negaila ir absoliučiai aš niekad apie tai negalvojau. Bet, sakysim, kai liečia racionalų tokį dalyką, aš man jų iš viso nereikia. Aš turėjau menį, aš tiesą sakant... Nesi pinigų vergas. Aš tiesą sakant, šiaip augau neturėdamas tikslo uždirbti pinigų. Aš augau tokioj, nežinau, aplinkoj, kur niekas negalvoja labai apie pinigus, ta prasme, ir visą laiką tau atrodė svarbus kiti dalykai. Dėl to man kartais yra sunku, kai kažkas ten, pinigai. Jie absoliučiai svarbus žmogaus gyvenimui ir komfortui, bet turėmenį, tai nėra savitikslis dalykas. Aš esu laimingas, visada buvau laimingas su tiek, kiek aš jų turėjau. Buvo laikų, kai aš turėdavau mažai, bet man niekad nebuvo, kad jinai, oi, bėda, kad aš per mažai. Tai aš turėjau, aš niekad neturėjau noro ten nusipirkti Lamborghini, arba ten jachtą, arba tenai kažkokia tai įmantrę mašiną ir taip toliau. Aš niekad nedėliojau darbų dėl to, kad man kažko tai reiks. Aš daug blemba dabar noriu, vat, tą sodybą paimti, dėl to aš dabar arsiu čia metus. Kad reikia areną padaryti, surinkti. Jo, aš turiu, aš kaip tik visada galvodavau, kad man tai yra nesvarbu, aš turiu savo ramiai gyventi ir kada aš jų turėsiu, aš tada gal kažką įsigysiu. Bet... O buvo kokia... Bet aš niekad, tiesą, net kada turėdavau jų, aš nežinodavau, kas su jais veikti šiaip. Tai kiek esi kazino išleidęs, pametęs vieno kartu? Aš nežinau, senais laikais gal kokį 10 tūkstančių esu pralošęs. Litų ar eurų? Litų. Bet esu laimėjęs. 20. Esi laimėjęs 20 000. Oh my god, ir ką tu turėsi jais? Nu, taip pat išėjai. Aš atsimenu, gert visi. Aš atsimenu, mes kažkadagi dirbom dar dviratyje. Nu, rašydavom scenarijus dviračio. Valinskas pasakoja apie tuos laikus. Bet... Jo, tai va, tai aš atsimenu, jie jau sėda rašyti ryte dviratį.
Aš grįžtu iš kazino tiesiai į darbą. Mano rankose kibirėlis, kurį nešiausi per visą miestą ir jisai pilnas žetonų, kurių ten neišsikeičiau kažkodėl tai. Ir ateinu ten, numetu tą kibirą ir išsitiesiu ant kėdžių ir užmėgu šiaip jau. Sakau, sorry, Hebra, šiandien nerašysiu. Tai... Štai mano indėlis. Jo, realiai. Tai būdavo, aš yra buvę, kaip, pavyzdžiui, tu grįžtu iš kazino ir... Ir ryte tiksliau atsibundu ir tai bloga. Ir toks vienišas ir galvoju, blemba, kas su mano gyvenimu darosi. Ir taip pramerkiu akis, taip apsidairau. Ir ten po 200 litų kupiūros taip per visą lovą ir varstydas. Ir taip pasižiūriu, susiglostu antakius ir sakau, gal ir neblogai viskas. Kompresą 200 litų čia, prie smilkinių porą. Jo, tai realiai, jo, bet aišku, greičiausiai vis tiek kazino yra ne ta vieta, kur tu uždirbi, tai suma sumarum. Aš žinau, kad visi lošėjai mėgsta sakyti, nu, kaip tu laikaisi, ant savų. Bet nėra tos tokios plonos linijos, kuomet gali iš viso gėti tenais, kiek lošėjai yra prasilošę. Aš nežinau, aš manau, kad... Tu turi protą sustoti? Aš nežinau, ar aš turiu protą, bet aš niekad nebuvau tas... Aš realiai... Va tai, vėlgi, galbūt tai yra tas darosi, kada pinigai tampa savitikslis dalykas ir tu, pavyzdžiui, gal brindy į skolas ir tau atrodo, kad tai yra šansas ir viskas tik giliai ir giliai ir... ta finansinė bedugnė tik tai toliau ir toliau, bet man tai buvo visą laiką pramoga. Aš tai žiūrėdavau, kaip tu susimoki už tiesiog, eini, pavyzdžiui, namo ir tu žinai, kad tu namo dar nenori, bet su kažkuo tai būti irgi tingi. Ir ten yra ta vieta, kur ten gauni azartą ir tu iš esmės susimoki už galimybę sėdėti savo ramiai vienumoje, žaisti azartinį žaidimą ir viskas. Tai galbūt todėl mane ir išgelbėjo. Aš niekad labai nepergyvendau. O kai 10 štukų pralašiai, nepergyvenai? Ok, pergyvenau. Gerai, sorry. O ką darai blogom dienom, kai ateina kažkokios krizės, nežinau, kartais mintis, kad viskas čia nori viską mes, galbūt kažkokia depresija, vis tiek, kiekvienam žmogui turbūt ateina. Turi kažkokius receptus, kaip tvardaisi, pabūni vienas, išvažiuoji į mišką, skaitai, nežinau, kažkokios galbūt patarimus. Aš nežinau. Buvo tokie momentai gyvenime? Dabar man yra retesni, tiesą sakant. Ir aš kartais galvoju, kad galbūt dėl to, kad yra prasmė, yra šeima, moteris, vaikas. Bet buvo kažkada rimčiau? Bet anksčiau, jo, labai dažnai. Taprasi, tiesą sakant, tai buvo dažnai, kad, žinai, feeling bad looks good, žinai, iš esmės, tipo... Bet dėl ko? Turi viską, atrodo. Aš nežinau, kas tai yra, bet aš atsimenu, pavyzdžiui, etapą vieną, tai buvo, nu, kažkas tai... Aš atsimenu tą etapą ir bandau suvokti pats ir paklausiu savęs, kodėl tai yra ir negaliu atsakyti, nes tai buvo, ar tu įeini į tą rolę, ar tu pradedi vaidinti kažkokią drama queen, ar tai kažkas tave inspiruoja, ar tu tiesiog šiaip nusivili gyvenimu, ar tau viskas nusibosta. Bet jo, man pasakysim, tas tarpas tarp 30-40 buvo kažkoks nesusipratimas ir žmonėm, kurie buvo šalia manęs, matyti irgi šiaip jau. Ir matyti, aš skaudinau save, bet kartu skaudinau visus kitus. Tai jo, bet aš negaliu atsakyti tą klausimą. Tai yra, aš manau, tas kažkoks beviltiškumo, toks laikinumo jausmas, gal baimė, kas toliau, nes tarsi tu daug gyvenime, kaip ir jau pamatėjai, ir jau pasiekė, ir lyštelė, ir to džiaugsmo, ir pramogų, ir viskas, ir tavo atsieina toksai, tuštuma, aš negaliu paaiškinti. Manau, kad nuo to iš esmės nėra vaistų, gal kokie psichoterapeutai, bet aš niekai nevaikščiau visos. Visada vadovaudausi tą idėją, kad tu pats turi išsilaižyti ir... Bet visą dešimtmetį, nuo 30-ies iki... O, okei, nu nebuvo taip viskas taip košmariškai šiaip jau. Ar tu galėtum išskirti, pavyzdžiui, vieną didžiausią klaidą gyvenime, kurią prisimeni su nuoskauda? Aš galiu ne vieną, bet Hebra tikrai to nepapasakosiu, bet jo, žinau, aš esu, jo, dėl kelių dalykų absoliučiai gailiuosi. Nepapasakosiu? Ne. Kažkokį mums vieną, kad nekartoti klaidos. Aš galvoju, kad tą bičią, kai nužudžiau 2004, reikėjo ne prie jūros pakasti, bet gal miškė šiandien. Nes jis per daug klausinėjęs. Tai. Uždaryti tą karstuką, žinai. Jis per daug klausinėjęs. Supratau. Gal kad savikai mes klausinėkim irgi. Kažką paprasto. Kokia mes tavo spalva? Ar yra tokia pasaulyje įžymybė, gyva arba mirusi, su kuria norėtum sukurti dainą? Martynas Skinke.
Skė. Martina Sunke. Jo, jo, aš norėčiau su, su Bonu Scottu amžinatilsi iš ACDC vokalistų. Tai aš norėčiau su juo daryti bet ką, išskyrus seksą, sorry. Bet ką. Bet ką, bet šiaip jau. Bet. Būt jo tarnas, norėtum būti. Kaip? Būt jo tarnas. Aš norėčiau būti jo tarnas. Aš norėčiau vaikščioti su to maid drabužėlis ir dulkės valyti. Pasilenkęs. Klausyk, ar buvo nejaukus momentas, kai buvote laidų vedėjas, jei taip koks? Skaistė Karaliūtė klausė. Turi labai didelę patirtį televizijoje kaip vedėjas. Buvo, jo, jo, nu, ta prasme, jau buvo nemažai, aišku, ta prasme, nu, pavyzdžiui, atsimenu, kažkada vedžiau laidą ir kalbinau tokią, žinoma, atlikėją. Ir skambina, ir tada ten buvo tiesioginė laida, ir ten žmonės galėdavo skambinti ir patikinėti klausimus. Ir paskambina vyčiuvas kažkoks tai ir, ir klausia moters, kodėl tu nenusiskuti ūsų, šiaip. Ir, nu, tai yra tokia... What? Nu, nu, tokia keista situacija, šiaip jau. Su tais skambučiais, aišku, iš, iš žmogaus yra šiaip baisių. Mes kažkada vedėm tangomanę, tai kažkoks irgi bičas skambino ir pradėjo kalbėti šlykštynės. Mūsų partneriai Gretai, jo, tiesioginiam, šiaip jau. Nu, tai čia va, kaip tie komentatoriai dėlto. Aš nežinau, kas žmogui atsitinka ir dėl ko jis tai daro. Tai yra tokių dalykų. Yra dalykų, kur... Jo, aš esu vedęs laidą, pavyzdžiui, ir prodiuseriai padaro, kad tu turi kalbėtis, tai prasme, kalbėtis su ekstrasensais. Arba horoskopu, ten šalys, kurie... Aš esu bičias, kuris neperneša ekstrasensų, aš netikiu jais. Tai prasme, aš duodu galimybę, kad vienas procentas... Numerologai. Aš, tai prasme, okei. Okay. Šlapimo būrėjai. Seilio numerologai. Tai... Ir, prasme, ir tu kalbiesi, ir tu supranti, kad nu, tai yra gerai, nes tai yra laida, reitingai seni, pašneikiek, nieko tau neskaudės. Bet tu kalbiesi su jais ir uždavinėjai tos baisius klausimus, tipo, nu, ar jūs, ar išaišinot, kada dar nusikaltimą. Nu, ir jis toks su nutrintų mėgstinių, kažkokį dėmėtų, žinai, ten ribaluoti plaukai, kažkoks dėdas pasakoja, kaip jis išvelgia ten pasaulio paslaptis ir kaip jisai kalbasi su numirėliais ir taip toliau. Ir aš sėdžiu ir tiesą, aš tada galvoju, kad aš dabar va, šią akimirką pardavinėju savo sielą šetonui, nes aš apsimetinėju tikys baisiais dalykais, kurie man yra atgrasus. Ir ta prasme, ir vienoje laidoje net pradėjau šgišyti su kažkuo ir susipykau. Ir ten buvo mano... įrašas? Ne, ten buvo tiesioginis. Ir atbėgo, atsimenu, prodiusas per reklamą, Marka, laikykis. Ir... Nežudyk jo. Jo, bet ta prasme, aš nuo to laiko ir šiaip, aš turiu labai rezervuotą požiūrį į tos žmonės. Ir man labai su ragonom ir burtininkais sunkiai sekasi šiaip. Gretukse klausė, esat kilęs iš Dzūkijos, gimėt Lazdijose. Kokie dar ryšiai su šiuo kraštu? Ar dažnai grįžtate? Ar jums yra artima vieta? Jo, man yra artima vieta. Aš nežinau, kaip kiti žmonės, bet man yra mano vaikystės vietos, man visos artimos. Ir aš, jeigu būnu Lazdijose, aš visada važiuoju, praktiškai stengiuosi važiuoti, išlipti, pastovėti ten, kur aš žaidžiau, arba ten nuvažiuoti prie ežero, kur vaikystėje būdavo. Nes, man svarbu, aš esu toks pakankamai nostalgiškas bičias ir tiesą sakant, vaikystė man šiaip yra labai gražus gyvenimo etapas, dėl to tai, kas susijęs su Dzūkija ir su Lazdijais, man irgi kelia geros prisiminimus. O kokius to jūs mūsų sukelėte vaikas tavo? Aš esu skaitęs intervą ar girdėjęs iš kažko, kad tu labai gražiai atsilipi, sako. Kartais man tik tai užtenka sėdėti, žiūrėti savo vaiką ir tiesiog norisi verkti iš laimės, ar ne? Tas jausmas vis dar yra tavyje? Kaip pasikeitė, kas patobulėjo, kokie nauji dalykai atsirado? Nu ką, jam 3 metai jis mane varo iš namų jau. Bet kartu, tėti, valom kaltu? Ne, sako, tu išėj. Netrukdyk. Okay. Tai... Nes tu pradėjai dainuot, ar kas prie jo? Ne, aš nežinau. Tiesiog, jis taip nori. Jisai yra labai, nežinau, aš kartais net bijau. Galvoju, jeigu dabar tu, tai kas tau bus, kai tau bus 15 metų. Nes, nu jo, pavyzdžiui, ten pradedi, negali iš viso pastabų duoti, nes jį tai vargina. Tylėk. Nekalbėk. tai yra kažkas. Tai jisai tave, ta prasme,
Jisai tave stato į vietą, absoliučiai. Tavisai, jeigu yra kas nors žmogus, kuris tave labiausiai stato į vietą, tai tavo vaikas. Tavisai, jis tavo pasako, sakau, atsimenu, kažkada einam į darželį ir mes kažkaip susipykom iš ryto. Ir einam į darželį ir tarp mūsų toks šaltas karas, toks, žinai, jisai nekalba ir aš nekalba. Bandžiau kalbintas, nenori kalbėti, okay. Ir mes einam ir tokie, žinai, tokie įtampa šiek tiek, toks ambientas, žinai. Ir einam mes į tą darželį ir... Ir lipam laiptus į antrą aukštą ir staiga jisai taip sustojo ir atsisėdo ant laipto, atsisuka į mane ir žiūri. Ir sakau, eik, eik, man, toks liūdnas visas, nes emocija irgi ne pati pakiliausia. Jis žiūri man į akis, sako, tėti, aš laukiu, kol tu nusiraminsi. Wow. Trijų metų vaikas. Aš to sakau. Toks samodigumas. Bet aš žiūri į... Sakau, okei, okay, man, aš ramus, bet viduj ir nuostaba, ir juokas tasai. Ir jisai ne, bet tai sakau, tie vaikai yra kažkas, jie mato kiaurai, kaip lazeris, kaip deimantas, pjauna tave. Tai. Tai trijų metų. Tai jo, tai vat... dar vaikų bus? Kaip manai, norėtum, kaip tavo tikslas yra, pavyzdžiui, penkių? Jeigu Dievas duos, tai... Aš ne, net, aš sakau, aš neturėjau gyvenime kažkokių tikslų. Pastarbiu. Tai aš manau, kad aš norėčiau, jo, manau, kad... Reikia uždirbti babkių ir pasidarysiu. Visą futbolo komandą. Nusipirkti viską. Gerai, klausimą, manau, nebėra. Geriau padarom vieną... Užduotėlę lengvą. Skambutį. Iš tavo telefono norėtumėm paskambinti tavo kolegai vienam, Samui, ir pasakytum, norim iš jo reakcijos išgirsti, kad aš, man atsibaudu, butelikę, aš žinu, ką tu į tai. Aš pagalvojau, kad aš noriu tik tai muzikoje likti, žinok. Vis tiek mano pagrindinės pajamos yra iš koncertų ir žinok, kažkas... Gerai. Nežinau, kaip tu mane atkalbėsi. Nes mums labai svarbu yra ne tik, kad tu pasakysi, labai faina būtų jo reakcija. Kaip jisai reaguos į tą, ką tu sakai ir kaip jisai bandys pakeisti tavo nuomonę. Gerai. Įdomu, patikės ar ne? Nelabai jaučiu. Jeigu aš vaidinsiu liūdną. Davai. Alo. Hai, samukai. Hai. Labas, kaip tu gyvas? Nieko, mačiau vakar tave. Kur? Gatve. Ei, su mėlynais mačkiniais toks. Visas. Jo. Taip, tai man būna kartais. Važiavau vakar po tavo gatvę ir kažkaip žiūri, opa. Ta toli tavo namų. Supratau. Klausyk, Sam. Bet aš skambinu tau, žinok, dalyką pasakysiu tau, kuris tau nepatiks, bet aš atsiprašau. Nesifilmuosiu samukai X Factory. Aš, žinok, priejau ribą, kad pagalvojau, kad reikia man pasirinkti vieną iš dviejų kelių, aš pavargau tiesiog plėšytis ir gal tiesiog etapas toks dabar, šiaip nežinau, kažkas tai vyksta, dvasinis dualizmas. Tai aš tiesiog, labai atsiprašau ir žinau, kaip tai viskas atrodo, bet negaliu. Negaliu. O klausyk, bet mums reikia kažkaip strojkės, žinai, čia šitą. Nu, tai tu paskambingi TV3 ir pasakyk, jebrai, kad... Aš nežinau, sakyk, kad susirgau ar išprotėjau, bet nu kažką pasakyk šiai. Aha. Aha, tu matai. O tu ten su tais strojkės nekalbėjai, tu ten dar vis tiek ant pensijos, ane? Ne, jau seniai nebe. Ne. Nu, Sam, čia nesigilinam, žinok, dabar į tuos niuansus ten finansinius, bet nesakau, yra tokia situacija šiaip. Aš ten, aš žinok, pasiryžęs kirsti viską ir nusispjaut, kas bus, žinok. Gal nuo šios akimirkos mano gyvenimo akmuo rydės nuo nuokalnę, bet aš negaliu kitaip elgtis, žinok. Kartais, žinai, tu prieini žmogau prie tos dvasinės krizės, ir prie tos sienos, kai turi nuspręsti, arba ją peržengi, arba kabiniesi į vijoklius, lipi į viršų ir nukrinti. Aš to nedarysiu. Supratau. Ne, žinai, aš normaliai tave girdžiu, žinai. Tai aš visiškai tave suprantu, kaip žmogų, žinai, čia net nėra apie ką kalbėti, žinai. Tai aš labai tai vertinu, Samai, tu visada buvai draugas. Man ten tie, ta prasme, čia X-faktoriai, ten kažkokie tai filmavimai, nu tai čia, žinai. Aš manau, kad vis tiek svarbiausia yra šeima, žmogus ir mūsų komfortas ir ką mes po mirties paliksim po savęs. Tai
Tai, tai yra nekvestionuojama, žinok. Nu, nu. O tai tu taip žiauriai nenaprieja kažkokį tašką, ne? Aš nežinau, kaip išsivartysiu iš to. Čia žodžiais, jo, čia žodžiais nepapasakos. Gerai, Samai, atsiprašau. Bravo! Samai! Ir ponas Sam... Samukai, aš atsiprašau, jis pas radistus... Kaip jautiesi? Aš pas radistus laidoju ir jie čia mane prirėmė ir privertė tau kankino ir liepė taip kalbėti šiandien. Tai žinok, tu nuostabus. Kad sakyčiau, ei, Marka, nu kaip tu čia pavydėjai visus, koks tu kaip jis ir taip toliau. Žmogaus, supratau, prie liepto galą, nu ką. Nu, Samai, tu nuostabus, aš tave labai vertinu šį žodį. Tikras draugas, o ką būtum padaręs, kad jisai pasiliktų? Aš nebūčiau nieko daręs, aš pirmiausiai žiūrėčiau, kad jam būtų gerai. O vakarų pakeitės. Ačiū labai. Gerai, Samukai, atsiprašau, kad pakišau nepijai. Po tanko, bet pramogų verslas, žinai. Viskas, smau, bravo, labai kietai. Ačiū, bet savo šokas buvo. Bet klausyk, kaip užvestas, galėtum būti labai geras atsirinėtojai. Su meniškai viskas, tenai, žinai. Mano akmuo ridenkai apačioje, bravo. Knygų skaitimas, kada. Norėjau ezoterinį bullshitą, biškai buvo. Bravo, 10 balų. Ate, ačiū. Juk ten galėjai būti.